šilą apjuostą, vaivorykštės juostą, tą žemę rasotą, tą kvepiantį sodą, tą gintaro saują, tą tekančią saulę, tą skrendantį paukštį, tą ąžuolą aukštą, virš jo tą mėlynę vadinam tėvynę. Labas vakaras, malonus mokiniai, mokytojai, tėveliai ir visi susirinkusieji į mūsų koncertą, kurį mes pavadinome muzikinė puokštė Lietuvai. Šį vakarą sukomponuosime puokštę iš 29 įvairių žiedų. Kuklių, taip besiskleidžiančių ir ryškesnių, sodresnių spalvų. O visi tie žiedai mūsų muzikiniai kūriniai skirti jums, mėly klausytojai. Ir aišku, mūsų tėvynei Lietuvai, kurios atkūrimo šimtmetį šiemet džiaugsmingai minime. Taigi, mūsų meiliai vadinami korinukai atliks įvairius kūrinėlius, kuriuos sukūrė bei harmonizavo įvairių kartų Lietuvos kompozitoriai. Taigi, aš manau, kad linksmai nusiteikę mes galime ir pradėti mūsų šventę. Taigi noriu palinkėti, kad visi būtumėte drąsūs, linksmi, klausytumėmės vieni kitų. Ir nieko jaudintis, kažkas sakė, kad jaudinasi, juk čia susirinko visi savi. Taigi su pavasariu mus pasveikins vienintelė šiame koncerte dalyvaujanti pirmos klasės mokinė Viktorija Rakitanskytė. Pavasarėlis jau pas mus atėjo, žolelės ir gėlelės viskas sužydėjo, na jei nesužydėjo, tai dar sužydės. Taigi, mums groja Viktorija. Na, o pavasariui atėjus, gal ir ne visada norisi, bet dar kelis mėnesius teks keliauti į mokyklėlę. Taigi dabar ir pasiklausykime Vytauto Juozapaičio kūrinio, kurį pagros Dorotėja Viešūnaitė į mokyklėlę. Keliavimų į mokyklėlę, o joje, kaip žinia, mokomas įvairių dalykų, o mūsų mokykloje dainuoti ir groti, o kartais
kartais tenka ir nemažai paplušėti. Apie tai ir papasako savo atliekamų kūrinėlių Adomas Dimša. Skambės Antano Rekašiaus pjesė iš ciklo ABC. Drąsiai, Adomėlį. Šaunuolis Adomėlis mūsų, ar ne? O dabar klausykimės toliau. Nes iš tiesų, kartais išgirstame kokią nors melodiją ir pagalvojame. Kažkur girdėjau. Dabar ir skambės Vytauto Laurušo kūrinėlis Nugirsta daina. Ji pagros Gabrielė Jermalaitė. Thank you.
Thank you.
Taip pat Jadvygos Čiurlionytės harmonizuota liaudies daina Kikilis, kurią paskambins Meda Dalinkevičiūtė. Kikili, kikili, tu laipa koji, kur tu gėdosi, kur tu nakvosi, žalioji kirengi, ar pušinėlį. Skambės kūrinėlis iš
pavasariškų pavadinimų, kuris labai linksmai nuteikia. Tai Leono Povilaičio Saulė šviečia, kiemai kviečia. O mes prie fortepiono kviečiame Giedrę Okulič Kazarinaitę. Thank you.
šluoto degėjimą. Tai Valentino Bagdono kūrinys, kurį paskambins Marija Katažina Verbin. Thank you.
kurias mūsų jaunieji atlikėjai galėjo siūsti Lietuvai. Kad ir žodžiu, norėčiau su jumis kartu pasidžiaugti, kad tos žinutės mielos, kartu paprastos, bet įpareigojančius mūsų augusius ne tik kasdieniams, bet ir svarbiems darbams. Mūsų vaikai myli gamtą, nes ji labai graži, tad sako, kad reikia nešiukšlinti. Rūpinasi mūsų miškais, nes juose daug gyvūnų, kuriuos reikia saugoti. Taip pat jie mums sako, kad mes turime Lietuvą labai mylėti ir gražiai švęsti šventes. Tuo pačiu jie susirūpinę, kad nebūtų karo, kad būtų darbo. Įpareigoja mūsų saugoti Lietuvą, kad ji gyvuotų ir būtų laisvai nepriklausoma per amžius. Kad būtumėm sveiki, linksmi, daug šypsotumėmės, kad Lietuvoje būtų daug žmonių ir jie visada būtų geri. Ir kad čia gyventų patys laimingiausi vaikai. Štai kokie protingi ir mąstantys mūsų mokiniai. Manau, už tai turime būti dėkingi jums, mėly tėveliai, ir jums, malonus mokytojai. Tad paplokime vieni kitiems. Štai po tokių mūsų jaunųjų atlikėjų minčių galime toliau tęsti koncertą. Jau tikrai ačiū Domėlio, kad man priminė, kad laikas jau skambina. Labai svarbu ir gera, kad jaunieji atlikėjai gali būti savimi, gali svajoti ir fantazuoti, kada jiems to norisi. Tad manau, atėjo laikas pasiklausyti Vytauto Barkausko mažosios fantazijos, kuriuo paskambins Mantė Budrytė. Thank you.
ir švelniai. Na, taigi dažnai tai būna, tai mums linksma, tai šiek tiek nuliūstame, susimastome. Todėl ir muzikos kūriniai būna tokie skirtingi. Tad dabar pasiklausykime Raminto Šerkšnytės lyrinio pasakojimo baladė, kurią paskambins Ugnė Čiauklytė. Thank you.
kraidelė ta pati, o kūrinėliai visiškai skirtingi. Na, o dabar trumpam grįžkime prie mūsų ištakų. Didžiojo mūsų menininko Mikalojaus Konstantino Čiurlionio sesuo, profesorė Jadvyga Čiurlionytė surinko daugybę liaudės dainų ir įvairiai jas pritaikė fortepijonui. Pasiklausykime išplėtotos dainos Augin tėvas, du sunelius. Groja Liepa Elzė Naujokaitė. Thank you.
žinau, kad tas muzikinis desertas net turėjo pavadinimą, tai buvo tiramisu. Turbūt nieko keisto, kad pavasariniai gėlių plokštėje kukliai glaudžiasi ir žibutė. Tik gal galime stebėtis, kad ji ne žydra ar mėlyna, o nuraudusi. Jūras Totoraitis paskambins Leono Povilaičio kūrinį Nuraudusi žibutė. Thank you.
Tikrai nuoširdžiai dėkoju Gabrielei, nes ji jau kelintą kartą gražiai ir įtikinamai užbaigė mūsų koncertą. Štai, kaip ir minėjau, surinkome visus žiedelius į mūsų puokštę, kurią, kaip ir sakiau, padovanojome jums ir mūsų tėvynei Lietuvai. Tegul mūsų širdyse niekada negęsta meilė jai ir meilė muzikai. Ačiū visiems buvusiems kartu.